vakaras, gerbėmieji BCF Lietuvos krepšinio lygos žiūrovai, startuoja naujasis sezonas. Vakar jis prasidėjo, čia ir pirmasis turas, rezultatus matote. Netaiklus, jo pirmasis metimas, Kariniauskas su kamuliu. Galo žaidžia Kariniauskas nuo lentos, du taškai. Lyga, kiek teko stebėti epizodus, atrodo žaidėjas mėgstantis pažaist, prasiveržti, atakuoti iš įvairių stebeklių. Tarusevičius, žaidimas arčiau krepšio. Daug klaidinančių judesių ir kamuolys krepšyje. Tarto netrūksta. Vokeriui ir Žukauskui tenka kilti nuo grindų. Ir Kroatiusą gana lengvai. Daug kovos. Peručka. Kariniauskas. Labo, čia šiauliečiai prie Kariniausko. Ir už tai tenka susimokė. Šiuo pagalbos. Bando atsakyti tritaškį, Jokūbas Rubinas ir jo metimas. Komandos draugus, Orkeris. Kaip ungurys čia pranėrė Paulius. Ozys, Žukauskas. Toks kersas perdavimas, Beručka, du taškai. Šiauliečiai mėgsta aukštus žaidėjus, nepamirškime ir Jonas Paukštė buvo projektas iš viršaus, Eigirdas Žukauskas. Pradžia, kad dar trūksta savitarpio supratimo. Pavelka. Praktiškai nepašo. Koordinacijos šiam žaidėjui. Torpas. Trys taškai. Iš toli metimas per trumpas. Dar vienas šansas. Juškevičius. Prieš tai pataikęs, pataiko ir vėl iš tolimos distancijos. Polime iš Vulsų pusės. Aštuonis kamuolius polime nusijėmė Šiauliai. Vasilijas iš kampo. Netaikliai, čia Vilkai gali bėgti į priekį, Juškevičius pabandė suklaidinti Giedrai, eina į kontaktą ir pelno du taškus. Lygoje nuo šeštadienį Vilkų rungtynės, pirmasis jų mačas naujuosiuose namuose. Priimta Vilkai Gargždus, kas čia vyksta. Tarpo aukštesnis, Turmanas. Čia dar ir perdavimo nepagailėjo, nemažai gavo Kariniauskas pasaulio čempionato metu, aišku, pasitikėjimo niekad netrukdavo Kariniauskui. Rubinas irgi. Torpas atakuoja Žukauską, įkrenta kamuolys į krepšį. 19. Labai mažai patirties dar tokiame lygyje turi Rubinas. Čia irgi įmanomas variantas, prameta Žukauskas, Baslykas dar paleidžia kamuolį į priekį, bet tai yra viskas. Tai yra viskas, 68-66.